žinai, to futbolo dalis. Kaip lygis apskritai pirmos lygos pačio akimis, ar, sakykime, konkrečiai kalbant apie Panevėžio komandą, kuo vaikinams trūksta, ar pakankamo to lygio, kad žaisti A lygos čempionate? Tai aš nelabai galiu palyginti, nes iš tikrųjų dabar ta A lyga irgi nelabai aš ją gerai pažįstu, kad pasakyti, bet šiandienos varžybose matau vis tiek, Panevėžio komanda šiek tiek, man atrodo, aktyvesnė yra ir šiek tiek daugiau kažką tai kūrė. O daugiau, kad pasakyti, čia stipresnė ar prastesnė, visi nori laimėti, visi stengiasi žaidžia, tai man atrodo, visi turi lygiai šansus. Paties sportinė karjera, ar jinai dar bus tiesime užsienio klubuose, kokios mintys apie artimiausią futbolininko karjerą? Tai artimiausia yra tokia, kad dar turiu vienus metus Italijos Sienos komandoje. Tai žiūrėsim, vat, kaip pasakyti, aišku, tie metai tik tai daugėja jų, o futbolas irgi, kaip sakant, nebeduoda tiek jau to šanso, kaip sakant, aukštesniam lygiai. Tai aišku, jisai eina į pabaigą, o kada jį užbaigsim, bus matyti. Galbūt yra kažkokie viltis tave išvysti, tarkim, po metų, kai pasibaigs kontraktas ir Panevėžio komandoje. Daug žaidėjų užbaigė karjeras būtent savo gimtuose klubuose. Nu, kai sako, nespjauk į vandenį, tai niekada nežinau, kas galėtų atsitikti. Tai, nu, pagyvensi, pamatysim. Aišku, labai ačiū, Mariu, ačiū. Malonu, prašau.